Taip. Prisimenate, mes čia turėjom funkciją, kuris dviem skaičiais atlieka kažkokį veiksmą, labai mistišką veiksmą. Ir programą, kuri atrodė maždaug taip. Taip, dirba, dirba ir čia kažką pridirba. Atspausdina, kokie rezultatai gaunasi. Kad būtų įdomiau, mes dabar tą veiksmą galim pakeisti. Štai čia jau atsiskleidžia, kaip funkcijos gali palengvinti gyvenimą. Jinai lieka vadintis veiksmas, tačiau jos viduje mes padarom, kad jinai atliktų jau šiek tiek kitokį veiksmą. Ir dabar žiūrėsim, kas gaunasi. Vėl dabar spausime debug. Reiškia, kad pradėtų vykdyti pažingsniui. Taip, mastu. Kažką sumastė. Gražus tušės langas. Gerai, atėjo prie pirmo, kaip sakant, rimto veiksmo. Sakom, next line. Ai, ir pažiūrim. Windows watches. Štai, pasidedam kur nors patogiai stebimus kintamosius, local variables. Rodo, kokie kintamieji čia pas mus yra. Šito nereikia. Ten buvo iš kitur. Taip, gaunas 8 dabar. 3 su 5 gaunas 8. Gerai. Next, next. Taip, vėl galima keliauti pažingsniui. Čia perkelsim mūsų breakpointą ir dabar spaudinėsim visada continue. Ir jis sustos tik šitoj vietoj, prie skaičiuodamas naujas reikšmės. Taip. Continue. Va, atspausdina dabar, kai i jau yra 2. Tai 2 ir 2 atspausdins, aišku, 4. Paskui dar atspausdins kokius nors 5 sumą ir taip toliau. Gerai, veikia. Dabar padarom truputį įdomesnę programą. Turėdami tokį veiksmą, galima skaičiuoti sumą. Sekos sumą. Turbūt visi puikiai atsimena, kaip tai daroma. Suma pradžiai būna lygi nuliui ir palaipsniui sumuojama. Reiškia. Padarom taip, kad sumuoja turima i. Gal net biškai sukeisiu vietomis, kad aiškiau. Prie turimos sumos jis pridės mums i. Ir tai, ką gaus susumavęs, priskirs vėl sumai. Taip, dabar gausim, kad suma pataps buvus suma ir i sudėta. Pabandom. Taip, reikia sustabdyti mūsų, jau sustabdžiau, veiksmus. Ir pabandom paleisti per naują. Taip. Čia sustojo, čia neįdomu. Atkeliaujam prie pirmojo sumavimo. Taip, čia kažką parašinėjo. O dabar sumos. Suma pradžiai, o vėl reikia tos debug Windows watches. Taip, suma nulis. Einam. Taip, suma patapo dar 0, nes i buvo 0, tai neįdomu. Suma dabar patampa 1, nes i dabar lygus 1. Einam toliau. Šį kartą, kad būtų įdomiau, priminsiu, kaip nukeliauti į funkciją, kuri pasitaiko pakeliui. Reikia spausti step into. Step into atkeliavo į funkciją. Rodo, kad turi argumentą 1. Tai yra mūsų suma, kaip žinia, dabar buvo vienam lygi. Ir turi argumentą b lygu 2. Tai yra mūsų i reikšmė. Nu ir ką. Nu ir tegu čia pasidžiaugia, suskaičiuoja rezultatą. Va kaip puikiai. Ir keliauja lauk iš funkcijos, gražindama tą rezultatą mūsų sumai. Suma dabar jau 3. Ir taip pažingsniui. Mes
gaudami vis kitą i, dabar kai 3, o suma buvo 3, tai susumavus gausis jau 6. Atspausdins mums 3 ir 2 bus 8. Na, čia pas mus spausdina nesąmonė, nes mes spausdinam, kas gaunasi kintamai, kurio čia niekur nebekeičiam. Tas kintamasis liko, kaip sakant, praeityje. Čia nepataisiau. Todėl spausdina, sakyčiau, nieko rimto ir nieko įdomaus. Tai, kai pamačiau, kad čia klydau, tai ką, greitai stop padarau ir pasitaisau. Saut, taip. Taip, prašom, bus i kablelis suma. Ir parašom i. Ai, čia net tarpą padedam. Tai tarpą reikia. Ir čia, vargėtų mano, čia irgi nieko neįdomu. Ne, čia taisau. Šito nebereikia. Šitas pravers. Šito nebereikia. Taip. Taip, palygiuojam, kad būtų gražu. Ir taip. Ir tada dar suma. Va, dabar jau normaliai. Ir šitas irgi nelabai reikalingas. Kas gaunas, mes jau žinom, kas gaunas. Galim parašyti tik tais salt. Labas programos pradžioj. O programos gal atspėk, ką parašysim. Ugh, tai. Kažkokį įdomį čia padėjau ženklą, netyčia visai. Taip pat ta. Gerai, bandom dar kartelį. Keliaujam iki pirmo sustojimo taško iš karto. Taip, programa čia. Parašė, kad labas, reiškia, programa prasidėjo. Iš karto nuinam debugging Windows Watches. Taip. Local variables, suma 0 ir i 0. Nu, gerai. Taip, paeinam truputį. Nu, i 0 suma 0, aišku. Dabar jau i bus lygus vienam. Tai ir suma gausis 1. Ir atspausdins. Valiau. Štai taip gražiai spausdina. Kaip matome, i 2 suma 3, dabar bus i 3 suma kiek? Gal 6? Taip. I 4 suma 10 ir i 5 suma turbūt 15. Trumpai tiek. Taip.